Rokai, kaip kietai. Nu. Vaikinės ir aš apsiverksiu. O kas atsitiko? Iš džiaugsmo. Susijausminom. Mhm. Taip. Va ir jautėsi. Štai kokie stebuklai Lietuvos balse vyksta. Vyrai verkia. Pasirodo. Pasirodo. Nuostabu buvo. Fainai. Ar mums patiko? Labai. Na, norėčiau pradėti nuo Medą, nuo tavęs. Man labai patiko. Ir aš pagalvojau, kad šioje dainoje lyg ir galėtų būti vykusi kova netgi. Iš tikrųjų, toks numeris, kur viens kitą ir pildėte, bet ir tarsi rodėte savo subtilumą. Ir buvo gražaus dainavimo. Ir tikrai nereikia čia šaukti, rėkti, norėt kažką per daug tuo balsu pasakyti, o tiesiog paimti ir gražiai padainuoti. Labai skirtingai. Du skirtingi charakteriai, du skirtingi balsai. Vidinė jėga. Tai aš vienareikšmiškai sodinčiau... Sofa numeris... Numeris vienas. Wow! Štai, girdim pritariamuosius šūksnius. Benai, nepritarė, tu kažkaip nustebęs esi. Nu, žinai, man Osvaldas su Mindaugu tikrai žiauriai patinka. Aš tikrai, nu, man visą laiką labai labai smagu. Man patinka, kad jie kiekvieną kartą vis kitokie. Buvo to dainavimo, bet buvo žiauriai nešvarių vietų. Mindaugo pirmas įstojimas į priedainį buvo užtikrintai off, tasme visiškai pro šalį. Buvo per aukštai, paprasčiausiai. Tiek susikoncentravau, kad čia aukštino, žinai, Benai. Bet taip labai užtikrintai, žinai. Žinai, kodėl aukštino? Už tai, kad kartais netgi operos solistai naudoja tokį triuką. Jie aukština, kai reikia dainuoti virš 100 žmonių orkestro. Pradeda šiek tiek aukštinti. Tai aš manau, kad čia naudojate tą triuką, teisingai. Prašau. Nu, išvartė. Profesionalai žino. Profesionalai žino. Realiai, Mindaugai, ta išvartė, ką tik, nes aš labai abejoju, kad dėl to. Čia yra praktika, čia yra darbas. Čia yra... Aišku, man visą laiką patinka jūsų teatrališkumas, spektakliukas on point visą laiką, jautrumas tas toksai jūsų kontaktas. Man būtų gaila jūs prarasti ir nebematyti jūs daugiau šį sezoną. Nežinau, bet aš nu, aukštai tikrai nesodinčiau, neįsivaizduoju. Kaip žemai sodintum tuomet? Kaip žemai? Nu, į trečią jaučius pasidinčiau. Trečią. Laisvo sofutė. Netrukus sužinosim, ką darys Gabrielė. Vaidai, norėdami tavęs išklausyti. Vyruka, aš tai šiek tiek esu pasimetęs su šito pasirodymu ir aš jūs puikiai žinau šiandien praeito projekto, dėl to, kad žiūrėjau, jūs esate tikrai nuostabus duetas, esate linksmiausi tikriausiai žmonės, kokius galima televizijoje pamatyti. Klausiau šitos aha interpretacijos ir iki galo nesupratau. Iki galo nesupratau. Buvo daug forso, buvo daug nešvarumų. Ir iš jūsų turbūt tikėčiausi šiek tiek daugiau. Ir galbūt tikėdamasi šiek tiek daugiau, avansų jūs dar ir palikčiau, nes jūs esate tikrai stiprūs. Bet šiandien nesustovėjot, mano požiūriu. Tai aš galbūt irgi jūs sodinčiau ant trečiojo sosto. Gerai, ačiū Vaidotai. Gabrielė, aš matau, tu išgyveni. Čia skaudina tave mokytojų žodžiai, ar tiesiog tu girdi teisybę juose? Jo, skaudina teisybė. Nes labai aš mėgėja Mindaugo ir Osvaldo esu, bet Mindaugai ta nata, ta prasme, vienas matė. Aš tikėjau, kad niekas arenų nematė, kaip aš sureagavau, bet man atrodo, 16 kamerų nufilmavo jau. Nes net nesugebėjau susitvardyti. Kažkaip tikėjau, kad tu pasieksi tą natą. Dar vakar mes per repeticiją pakalbėjom būtent apie ją. Nu ką jau? Aš ją net perspjovau. Aš paėmiau per aukštai. Čia aš žiūrė reikalas. Ai, tai žmogus, tai pirma. Ko jūs pykstat? Žmogus per gerai padarė. Čia, suprantat, bandymą nepateisinti. Bet suprantat, aš persistengiau. Čia tik tais tiek.
Aš suprantu, bet supranti, Mindaugai, Osvaldai, esu labai nepatogioj situacijoje. Nes jūs kaip asmenybės esate nu, visiškai nerealūs. Aš su jumis norėčiau kokią ekspediciją į Antarktidą, kartu sušalti, kartu gerti arbatėlę, žiūrėti pingvinus ir linksmintis. Wow, kokia random mintis. Čia bet... tiek pasitikėjimas geras. Tai, aš suprantu, čia kur panašiai kaip skamba, kai žvalgyba galėčiau eiti su jumis. Jo, vat, galėčiau eiti žvalgybą ir su jumis tikrai visada linksma ir jūs mokat, vat, kaip ir Rolandas, pakelt žmonių ūpą, dvasę, tai yra didžiulis talentas. Bet negaliu kiekvieną dalyvį rinktis pagal tai, kaip man jie patinka ir tik kaip žmonės, nes daina tikrai šiandien nebuvo puiki, pavadinkim. Nors ir buvo gražių momentų ir ta jūsų ilga nata, kai jūs sukotės, man patiko. Trečią sofkutę duosiu jum. Ok, trečioji sofutė kol kas yra laisva, nieks nesislenka, vyrukai, sveikinam jūs. Sakyčiau, kad visai gerai, visai ramiai. Labas, prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą, kur galėsi pamatyti visų dalyvių pasirodymus.